Padėjau baterijos sėsti, tai sakiau, negaliu net važiuoti. This is to be put on? It's fine. Yeah, you can put it. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Gauranitai, Jaya Gauranitai, Jaya Gauranitai, Jaya Gauranitai. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Gurudev, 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 Jaya Jaya Gurudev. Nitai Gaura Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Nitai Gaura Hari Bol. Nitai Gaur Premanande, Srila Prabhupada ki, Harinam Sankirtan Yajna ki, Grandharaj Srimad Bhagvatam ki, Jagat Guru Srila Prabhupada ki. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Namo
Om Gyantamrandasya Gyanandanashraka Chakshumritamena Tashmai Shri Gurve Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Namuttam Devi Saraswati Vyasam Tato Jayam. Hare Krishna. So today we are reading from Srimad Bhagavatam, first canto, 11th chapter and 31st, right? Yes. Taigi šiandien skaitome Srimad Bhagavatam, pirmą giesmę, 11 skyrių, 30 ir 31 šloką. Text 30. 30 tekstas. Atha vishat svaya bhavanam sarva kama manuttamam prasadayatra patninam sahasrani cha shodasha. You read, Prabhu? I will read the thing, word by word. So, okay. Tai pažodinis vertimas. Atha, po to, avisat, įžengė, svabhavanam, į savo rūmus, sarva, visus, kamam, troškimus, anutamam, visų tobuliausius, prasadah, rūmus, yatra, kur, patninam, žmonų, sahasrani, tūkstančių, čia, suvirš, sudasa, 16. Thereafter the Lord entered his palaces, which were perfect to the fullest extent. His wives lived in them, and they numbered over 16,000. Po to, kai Viešpats įžengė į savo rūmus, kurie buvo pati tobulumo viršūnė, juose gyveno Viešpaties žmonos, kurių jis turėjo per 16 tūkstančių. And probably I can read comment. Yes, let's do it like that. Ir Šilos Prabhupados komentaras. Viešpats Krišna turėjo 16 108 žmonas ir kiekviena gyveno atskiruose rūmuose, su didžiausiais kiemais bei sodais. Ten nieko netrūko. Rūmai išsamei aprašyti 10 giesmėje. Visi jie buvo pastatyti iš geriausio marmuro. Jų vidų apšvietė brangakmeniai, puošė aksomo bei šilko užuolaidos ir aukso raštais suminėti kilimai. Savoka Dievo asmuo žymi tą, kuris yra visos valdžios, energijos, turtų, grožio, išmanimo ir atsižadėjimo šaltinis. Todėl Viešpaties rūmuose buvo visko, kas galėtų tenkinti jo troškimus. Viešpats beribė ir jo troškimai, kaip ir jų tenkinimo galimybės. Posmė tai apibūdinama tarp tų žodžių sarva kamam, tai yra visa, ko gali geisti širdis. So we will read the next text also. Patnayah pati proshyaha gruhanupagatam Patnya patim proshya gruhanupagatam vilokya sanjata mano mahotsavaha uttasturarata sasanashayat sakam vrate vridita lochananam. Yeah. Tai pažodinis vertimas. Patniach, moteris, Viešpaties Šri Krišno žmonos. Patim, vyra, prosja, kuris buvo išvykęs, Grihanupagatam, sugrįžusi namo, Vilokja,
Lokia. Matydamos. Sanyata. Apimtos. Manach maha utsavach. Džiaugsmingos nuotaikos. Utastchuch. Pakilo. Arat. Iš tolo. Sahasa. Staiga. Asana. Iš vietų. Atsajat. Iš meditacijos. Sakam. Taip pat. Vrataich. Įžadas. Vridita. Droviai žvelgdamos. Ločana. Akimis. Anach. Tokiais veidais. Translation. The queens of Lord Shri Krishna rejoiced within their minds to see their husband home after a long period abroad. The queens got up at once from their seats and meditations. As was socially customary, they covered their faces shyly and looked about coyly. Tai vertimas. Viešpaties Šri Krishna žmonių širdis džiūgavo po ilgo išsiskyrimo. Ir vėl viešpaties Šri Krishna žmonių širdis džiūgavo po ilgo išsiskyrimo. Vėl išvydus namuose vyrą. Karalienės liovėsi medituoti ir pašoko iš savo vietų. Įžadų laikas baigėsi. Kaip tokiais atvejais įprasta, jos pridengė veidus ir droviai dairėsi aplink. Purport by C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Šilas Prabhupados komentaras. Kaip jau minėta, viešpats įžengė į savo rūmus, kuriuose gyveno 16 108 karalienės. Tai reiškia, kad viešpats išsiskleidė į tiek pilnaverčių ekspansijų, kiek buvo karalienių bei rūmų. Ir vienu metu įžengė jos visus. Tai dar vienas jo vidinės energijos veikimo pavyzdys. Nors viešpats yra vienintelis ir nedalomas, jis gali išsiskleisti į tiek dvasiškai lygiaverčių pavydalų, kiek tik panori. Šruti mantra patvirtina, kad absoliutas yra vienas, tačiau tereikia jam panorėti ir jis tampa daugeliu. Šios nesuskaičiuojamos aukščiausio viešpats ekspansijos, jo dalis būna dvejopos, pilnavertės ir atsietosios. Atsietosios dalis tai jo energijos apraškas, o pilnavertės dalis jo asmeninės apraškos. Taigi Dievo asmuo išsiskleidė į 16 108 pilnavertės ekspansijas ir vienu metu įžengė į visus savo karalienių rūmus. Ši transcendentinė viešpats galybė vadinama Vaibhava. Už šios savo sugebėjimus viešpatį vadina Jogešvara. Paprastai jogas, gyvoji būtybė įgijus mistinių sugebėjimų, gali sukurti daugiausia 10 savo kūnų ekspansijų. O viešpas panorėjęs gali išsiskleisti į tūkstančius begalinę daugybę ekspansijų. Netikintieji stebėsi, kad viešpats Krišna vedė daugiau kaip 16 000 žmonių, nes viešpatį Krišna laiko paprastu žmogumi ir apie jo galę sprendžia pagal savo ribotas galės. Nedera pamiršti, kad viešpats visada, bet kuriomis aplinkybėmis pranoksta gyvasias esybės. Gyvosios esybės tai yra jo paribio energijos ekspansijos. Ir nors kokybinis skirtumas tarp energijos ir energijos šaltinio labai nedidelis, vis dėlto energijos su energijos šaltiniu negretinamas. Karalienės yra taip pat jo vidinės energijos ekspansijos. Energijos šaltinis ir energijos nuolatos teikia vieni kitiems transcendentinį malonumą. Šios santykius vadinama viešpatės žaidimais. Taigi nereikia stebėtis, kad viešpas turėjo tiek daug žmonių. Jei viešpas būtų vedęs net ir 16 milijardų moterų, jo beribė neišsekanti galia dar naiptol neatsiskleistų. Jis turėjo tik 16 000 žmonių ir tuo pačiu metu įžengė visus savo karalienių rūmus, turėdamas vieną tikslą – palikti žemės istorijų liudijimų bylojančių, kad jokia gyvoji būtybė, net ir pati galingiausia, niekada nepriliks viešpačiui ir jo nepranoks. Taigi niekas negali pranokti viešpatės ir jam prilygti.
Viešpaties didybė amžina ir nepralenkiama. Dievas yra didis, tai amžina tiesa. Taigi vos išvydusios tolumoje savo vyrą, kurį Kurušetros mūšis buvo ilgam atskyręs nuo namų, karalienės nubudo iš meditacinio snaudulio ir suskubo ruoštis pasitikti savo mylimąjį. Pasak Džanvalkijos religinių pamokymų, moteris, kurios vyras išvykęs iš namų, neturi dalyvauti jokiose viešose iškilmėse, puoštis, juoktis ar lankyti giminaičius. Kiekviena moteris, kai vyro nėra namuose, laikosi šių įžadų. Be to, pasakyta, kad žmona negali rodytis vyrui nešvariai. Ji turi pasipuošti, vilkėti gražiais rūbais ir vyro akivaizdoje atrodyti laiminga bei linksma. Viešpaties Krišnos žmonos buvo panirusios į mintis apie išsiskyrimą su viešpačiu. Be palievos jį meditavo. Viešpaties Bhakto nė akimirkai nepalieka mintis apie viešpatį, o ką jau kalbėti apie karalienės, sėkmės deivės, kurios įsikūnijo šiuo pavidalu, kad galėtų dalyvauti viešpatės žaidimuose dvaruose. Jos neišskiriamos su viešpačiu, jis visada yra su jomis, arba pats asmeniškai, arba per meditacijos transą. Net viešpačiai išėjus į mišką ganyti karvių, Vrindavanos gopės jo nepamirždavo. Kai būdamas dar berniukas, viešpats išeidavo iš kaimo, pasilikusios namie gopės nerimaudavo, kad be baimės beidamas jis atsimuš savo švelnes lotoso pėdas į kietą žemę. Galvodamas apie tai, jos neretai panirdavo į transą ir jų širdis apmirdavo. Tokia yra tyrų viešpatės palydovų vidinė būsena. Jie skendi nuolatinėje transe. Tad ir karalienės viešpačiai išvykus buvo panirusios į transą. Tačiau iš tolo pamačiusios viešpatį, jos metė visus savo darbus, užmiršo ir apie čia minėtus moters įžadus. Anot Šri Višvanathos Čakravarčio Takuras, tai visai suprantama psichologinė reakcija. Nors jos labai troško išvysti savo vyrą ir toj pašoko iš vietos, moteriškas drovumas iš pradžių jas suturėjo. Tačiau stiprios ekstazės jausmas nugalėjo trumpam jas apėmusi neryžtingumą ir jos jau įsivaizdavo, kaip apkabina viešpatį. Užvaldytas tokių minčių, jos nieko aplink nebematė. Patyrusios giliausią ekstazę, jos užmiršo apie visus formalumus bei socialinius papročius. Ir taip įveikė kliūtis, trukdžiusias pasitikti viešpatį. Tai tobulas pavyzdys, kaip turi būti pasitinkamas sielos valdovas Šri Krišna. Srila Prabhupada ki. Jai. Well, these two verses itself are so deep to explain that just by verses we can take like 20 hours of lecture. Taigi šios dvi šlokas yra tokios gilios. Vien apie jas mes galime šnekėti bent jau 20 valandų. On top of that, Prabhupada gives such a depth of purport that with this we can take like 20 days of lectures. Ir čia dar yra Šilos Prabhupados komentaras, toks pilnas ir papildantis, kad mes 20 dienų galime šnekėti apie tai. Tai Prabhupada. So we will try to pack this so much of knowledge, divine knowledge and Prabhupada's wisdom in 1 hour somehow and try to share as much as we can at once. Taigi mes pamėginsime visą šitą žinias ir Šilos Prabhupados komentarą sutalpinti į 1 valandą, kiek mums pavyks. So let's understand who is Krishna after all. Pamėginkime suprasti, kas visų pirma yra Krishna. We all know Krishna is Supreme Personality of Godhead. Mes visi žinome, kad Krishna yra aukščiausias Dievo asmuo. We know because Prabhupada has told us. Mes žinome, nes Šila Prabhupada mums tai pasakė. Though if we want to understand his superiority, Bet tam, kad suprasti jo viršenybę, we can understand that by going through his pastimes. Mes galime suprasti, žvelgdami jo žaidimus praeities. Because on this earth,
every man is behind woman. Nes šioje žemėje kiekvienas vyras yra už moters, po moters. It's the nature of a man's body to want woman. Nes tai yra žmogaus vyro prigimtis, jisai nori moters. So, as every man in this world has got this man body, so he thinks that he's an enjoyer. Ir kiekvienas vyras, jis turi šiam pasaulyje, kuris turi vyro kūną, kiekvieną sielą, jisai galvoja, kad jis yra tas, kuris mėgaujasi. But the real enjoyer is Krishna. Bet tikrasis besimėgaujantis yra Krishna. Men in this world can enjoy probably one wife, 5 wives, 10 wives, 100 wives, 700 wives. Vyras šioje žemėje gali mėgautis viena žmona 5, 10, kai kurie 100 ar 700. But only Krishna can enjoy unlimited wives. Bet tik tais Krishna gali mėgautis neribotų kiekio žmonių, beribio. Because he is the supreme enjoyer. Nes jis yra aukščiausias besimėgaujantis. In the West, probably people won't be able to understand very easily that how can a man have multiple wives at all. Čia vakaruose, ko gero, žmonės nesuvokia, kaip iš viso vyras gali turėti daugiau negu vieną žmoną. But in India, it's not very much hard to understand. Bet Indijoje tai gana įprasta, nėra sunku suprasti. In India, just few generations back also, there were many people. Whoever is very prosperous, they used to have more wives. Indijai dar kelias kartas atgal buvo taip, kad tie, kurie yra turtingesni, jie turėdavo kelias žmonas. In the West, we cannot accept this fact because everybody thinks that wives means enjoyment only. Čia vakaruose mes to negalime suprasti, nes mes suprantame žmoną kaip pasimėgavimas. But if you have been grown into Sanatan Dharma, bet jeigu jūs augote Sanatana Dharmoje, you know that marriage means responsibility. Jūs žinote, kad santuoka visų pirma tai yra atsakomybė. Although there is some enjoyment in the marriage, be abejo, ten yra šiek tiek pasimėgavimo santuokoje. But for the 10% of the enjoyment, there is 90% of the responsibility. Bet dėl 10% pasimėgavimo yra 90% atsakomybės. Because if you really see, man is meant to provide, protect, and sustain the wife. Jeigu tai pažiūrėsime, vyras turi išlaikyti, saugoti ir provide, protect and sustain. Aha, tai uždirbti, apsaugoti and ir išlaikyti. Take care. Yeah. Rūpintis. Yeah. And it's not just materially and just in one way you have to provide, protect and sustain. It's in all manners you have to take care of wife, provide, protect and sustain. Ir tai nėra vien tik materialiai, reikia visais aspektais išlaikyti, saugoti, globoti, išlaikyti ir kažką vėl padaryti. Rūpintis. Yeah, take care of it. So, in India, these marriages are not a very big problem. Here we see that marriages are sometimes very big problem, that so many divorces happen just like this, like 1 day, 2 days, sometimes 1 year, 2 years. Doesn't even take a lot of time and divorces happen like this. Indija tai labai retas reiškinys, bet čia labai dažnai pasitaiko skyrybų. Praeina 1 diena, 2, kartais pusmetis, metai ir vyksta skyrybos. Why is that? Kodėl taip yra? Because men and women here do not really understand what is marriage. Nes vyras su žmona, jie čia nesupranta, kas iš tikrųjų yra santuoka. It starts with men though. No. It starts with men. Viskas prasideda nuo vyrų. When a man understands what is marriage and what's his responsibilities, kai vyras supranta, kas yra santuoka ir kas yra atsakomybės, women usually automatically adapt to it. Moteris dažniausiai prie to prisitaiko. It doesn't take women
a long time or many realizations to understand that what is her position. Moteriai nereikia daug laiko, kad suprastų, kokia yra jos padėtis, kokios yra pareigos. Because when a man is a properly matured man who knows what is marriage, Kai vyras yra subrendęs ir supranta, kas yra santuoka, he does provide the wife physically, mentally and emotionally. tada jisai rūpinasi, globoja ir išlaiko moterį fiziškai, psichologiškai ir emociškai. Also economically. Ir taip pat ekonomiškai. So a husband must know that when he is marrying a wife, Vyras turi žinoti, kad kai jisai veda moterį, he is taking up all these responsibilities on him. Jisai pasiema visą šias atsakomybės ant savo pečių. Because it is the nature of shelter and shelty. Nes tai yra prieglobsčio ir to, kuris priema prieglobsčio prigimtis. The one who gives shelter and the one who takes the shelter. Tas, kuris duoda prieglobstį ir tas, kuris priema prieglobstį. So when somebody is giving a complete surrenderance to you, Taigi tas, kuris tau visiškai atsiduoda, it is the responsibility of the shelter giver to give them complete protection. tas, kuris visiškai atsiduoda, to, kuris priema prieglobstį, yra visiška atsakomybė 100% globoti. If a man cannot, he should not marry. Jeigu vyras negali duoti tokio prieglobsčio, jis neturėtų vesti. Definitely, it is the case that here and there a little bit disturbances can happen because we are in material world. Be abejo, kažkokie trikdžiai gali būti, nes vis dėlto mes esame materialiam pasaulyje. But he should and he must understand this, that these are my duties and I should strive towards fulfilling them. Bet jisai vyras turi suprasti, kad tai yra mano pareigas ir aš turiu jas įvykdyti. So, how many men nowadays we see have this kind of a responsibility mindset? Taigi, kiek vyrų šiais laikais turi tokią atsakomybę, tokį suvokimą? Most people nowadays, as we see, have singular mindset, which is of enjoyment mindset. Dažniausiai šiais laikais vyrai turi vienintelį supratimą, tai yra besimėgaujančią supratimą. But the Shastras say that if a man cannot deliver the wife, he should not marry. Bet šventraščiai sako, kad jeigu vyras negali rūpintis atvesti žmoną pas viešpatį, jis neturėtų vesti. Because when a couple marries without any spiritual goals, that ashram is called Grahamedi. Nes kai vyksta santuoka be jokio dvasinio tikslo, tokia santuoka yra vadinama grihamelė. And when a couple has this mindset of spiritual progress together, that couple and that ashram is called Grihastha. O kai kuriama šeima turint omeny dvasinę pažangą, tokia šeima yra vadinama grihasta. So once men understand this concept of marriage properly, then they will be able to make very good, very nice marriages. Ir kai šeima supranta tą tokį dvasinę poziciją, tikslą, kai turi, tokia šeima bus labai sėkminga. And as woman sees that, okay, this man is a capable man, he takes care of me, he protects me, provides me, and he gives so many things to me, she will by nature surrender to the man. Ir kai moteris mato, kad vyras jisai rūpinsis, duosis prieglobstį, ves dvasiškai, jinai natūraliai, be jokių pastangų, jinai atsiduoda tokiam vyrui. So this was the position of a husband and wife in our Vedic culture. Tai tokia buvo vyro ir žmonos pozicija mūsų vedinėje kultūroje. That is why when you read in a Purport, Prabhupada is quoting Yagyavalkya Smriti. Ir mes čia matome, Šila Prabhupada komentuoja, cituoja šventraščius. Yagyavalkya Smriti. Yagyavalkya Smriti. It's one of the Shastra, it's one of the scripture. Tai vienas iš šventraščių. It is called Smriti Shastra.
Vadinasi Smriti Shastras. Smriti Shastras basically gives you all the ways how to live properly. Smriti Shastras pasako visus būdus, kaip gyventi tinkamai. From that, Prabhupada is mentioning that how a wife should act if the husband is away from the house. Ir ten yra prašoma, kaip turi elgtis moteris, jeigu vyras yra išvykęs iš namų. If you want to make the closest resemblance of this relationship, Jeigu norite turėti artimiausius santykius, you can make the resemblance of Guru and Shishya and a husband and wife. Jeigu norite geriausią pavyzdį turėti šitos situacijos, jūs paimkite Guru, Shishya, like the spiritual master and disciple and husband and wife. Galite paimti santykių guru, mokinį ir mokinio žmoną, disciples wife. Yes. Guru and disciple and husband and wife. Kaip guru ir mokinys ir vyras ir žmona. Because in Vedic culture, there are representatives of God, our whole culture. Nes vediniai kultūrai yra viešpatės reprezentacijos, kas atstovauja viešpatę. One cannot directly just get to God. Mes negalime eiti tiesiai pas viešpatę. We have to go through the hierarchy to reach God. Mes turime eiti per tam tikrą hierarchiją, kad pasiektume viešpatę. For example, for different people, there are different representatives of God. Ir skirtingiems žmonėms yra skirtingi viešpatės atstovai. A disciple must understand that Guru is as good as God for him. Mokinys atsidavęs turi suprasti, kad jam gurai prilygsta viešpačiai. And a son or a daughter must understand that the father is a representative of God for him. Dukra ir sūnus turi suprasti, kad jam viešpatė atstovauja tėvas. The same way, a wife must understand that the husband is a representative of God for her. Ir taip pat žmona turi suprasti, kad vyras jam yra Dievo atstovas. The same way, the people must understand that the king is the representative of God for them. O žmonės turi suprasti, kad karalius, prezidentas šiuo atveju turi būti Dievo atstovas. Simply understood, the person who takes the shelter gives the shelter is the master, is the God's representative for the person who takes the shelter. Reikia suprasti, kad tas, kuris duoda prieglobstį, jisai turi būti Dievo atstovas. And if he is following dharma, if he is following Krishna consciousness, if he is following the instruction of Shastra, the person must take him as good as God. Jeigu laikome šastrų, jeigu laikomės dharmos, tas žmogus turi prilygti viešpačiui. In fact, in Shastras, it's even mentioned that the husband is the guru of the wife. Ir šastruose netgi yra pasakyta, kad vyras yra žmonos guru. There is no separate initiation guru for wives. Moteriam nebuvo tais laikais jokių atskirų iniciacijų. But Prabhupada is very merciful. Bet Šrila Prabhupada yra be galo mums maloningas. He understood that currently it's not the time when husbands are so mature that they can be the gurus of the wives. Kad šiais laikais, jisai suprato, kad šiais laikais vyrai nėra tokie subrendę, kad jie gali būti savo žmonų guru. That is why he became merciful and he started giving the initiations to even the women. Ir čia pasirodė jo gailestingumas, jis tai supratęs pradėjo duoti iniciaciją moteriams. So here there is one thing that is very much important that we understand. Ir čia yra vienas dalykas be galo svarbus, kurį mes turime suvokti. If we want to progress in a spiritual journey, jeigu mes norime dvasiškai tobulėti, we must take care of our family. Mes turime rūpinti savo šeimą. Because if you do not have a good functional family, nes jeigu mes neturėsime geros darnios šeimos, then it will be very hard for you to progress in the spiritual journey. Bus be galo sunku tobulėti dvasiškai. Let's say
in the life of a normal devotee. Sakykime, normalaus atsidavusio gyvenimas. Let's say that's a woman. Sakykime, tai yra moteris. The husband is not very much favorable with her behavior. Vyrui nelabai patinka jos elgesys. And there will be so many problems. Ir būtų tiek daug problemų, that she will not be able to focus on Krishna. Kad jinai negalės susikoncentruoti į Krishną. And the same way, ir lygiai taip pat, if the husband doesn't have a good wife, jeigu vyras neturi geros žmonos, if the husband doesn't have a good serving, surrendered wife, geros atsidavusios tarnaujančios žmonos, she will create such a headaches in his life, jinai sukurs tokių kančių jo gyvenime, that he will not be able to serve his guru and Gauranga. Kad jis negalės tarnauti savo guru ir Gaurangai. Because Prabhupada also, that is why Prabhupada also used to say, Todėl Šrila Prabhupada dažnai sakydavo, a woman must serve the husband like a maiden. Žmona turi tarnauti savo vyrui kaip tarnaitė. And the husband must serve the guru 100 times better than that. Ir vyras turi tarnauti savo guru 100 kartų daugiau. And guru is, without even saying, completely surrendered to Krishna. Nes guru yra visiškai atsidavęs Krishnai. So this is how the functional family looks like. Ir tai kaip atrodo praktiška šeima. And this is how it becomes extremely easy to progress in the spiritual life. Ir taip tam būna visiškai paprasta praktikuoti ir progresuoti dvasinėje kelyje. So Krishna is the person who can have such a huge duty for not just one woman, one wife, but unlimited women, unlimited wives. Ir Krishna jisai tobulai tas pareigas gali atlikti ne vienai žmonai, o tūkstančiams, milijonams žmonių. He can provide all the wives, he can protect all the wives, he can take care of them personally, all of them. Jisai gali išlaikyti visas žmonas, rūpintis visomis žmonomis ir ginti visas žmonas asmeniškai. He had 16,108 wives. Jisai turėjo 16,108 žmonas. 8 of them were the primary wives. 8 iš jų buvo pagrindinės žmonas. And 16,100 were the wives that he made when one demon captured these gopis. And then after that, Krishna killed the demon. Narkasura was his name. I don't remember. Probably he was Narkasura. So as he killed them, those 16,100 women were left alone. 8 buvo žmonos pagrindinės, iš 16,100 jisai vedė, kai jisai nužudė demoną ir tos moteris jos tapo be prieglobsčio nužudęs demoną. So then those women requested Krishna. Taigi tos moteris paprašė Krishnos, kad vestų. That now that our husband has been killed, although the husband wasn't very good that he married them out of affection or something, he kidnapped them and then married them. Nes jos nužudė jos vyrą, žinoma, tas vyras santuoka vyko kiek skirtingai, jis jas pagrobė ir tokiu būdu kaip ir vedė jas. But now we are shelterless completely. Bet nužudžius tą demoną, jos vyrą, jos tapo be prieglobsčio. Nobody will accept us. Ir niekas jų nebeims į žmonas. So please do something. Tai prašau, daryk ką nors. So Krishna personally accepted all of them. Taigi Krishna asmeniškai priėmė jas visas. Not just accepted and put them in one corner or something like that. Nebuvo taip, kad jis jas vedė ir kažkur visas patalpino. He gave each one of them a separate golden palace. Kiekviena iš jų jis davė asmeninį auksinius rūmus. Gave them enough love that each one of them had 10 sons. Ir davė tiek meilės, kad kiekviena iš jų susilaukė po 10 vaikų, sūnų. So if we calculate, it happens to be 161,080 sons. Tai jeigu suskaičiuosime, tai buvo 1,600,000 sūnų. Who is capable of that in this earth? Kas tie turi susilaukti šioje planetoje Žemėje?
only Krishna. Tik tais Krishna. But yeah, here the main focus that Prabhupada is putting on is that is that just Krishna because of whom all this beautiful pastime were happening? Here Prabhupada is putting the focus on this point that it wasn't just Krishna who is doing everything. Taigi, ką Šrila Prabhupada akcentuoja, kad šioje šlokoje, kad ne tik Krishna vykdė savo pareigas. See how the wives, the devotees, ultimately, the wives were acting around Krishna. Jis pabrėžė ir tai, kaip jo žmonos atsidavusios elgdavosi, kai buvo Krishna. As soon as Krishna came, Tik tais, kai atėjo Krishna, they abandoned their rest. jos paliko savo poilsio kambarį. They got up and quickly came to Krishna's service. Jos pakilo ir greitai pradėjo tarnauti viešpačiui. And here it says, as was socially customary, they covered their faces shyly and looked about coyly. Ir čia buvo pasakyta, kad jos pridengė savo, drovingai pridengė savo veidus. Ir... Jos pridengė veidus ir droviai dairėsi aplink. And why is that? Kodėl tai? Why they have to cover themselves and be shy and everything? Kodėl jos turi pridengti savo veidus ir būti drovingos? We don't see that nowadays here. Mes šiais laikais to nematome. And I don't think in West it has ever been. Ir aš nemanau, kad vakaruose kada nors tai yra buvę. They may be shy at some point. Tam tikrais atvejais gali būti drovingos. But they were never covering their faces and etc. Bet jas niekad neuždengė savo veidų. Just like India. Kaip Indijoje. In India, we still see in some communities Indijoje mes matome tam tikrose bendruomenėse, who are still saving their culture properly. Kurios vis dar mėgina išlaikyti savo kultūrą teisingai. The wives, even after the marriage of 10, 20, 30, 40 years also. Netgi po santoko, moteris, netgi po 20, 30, 40 metų santokos. They would still cover themselves till here in front of the husband and other men. Jos pridengė savo veidą iki krūtinės prie kitų vyrų. Only in the personal, with husband, when husband opens, then and only then they would show their face. Ir tik tais asmeniškai vyrui, kai nieko aplinkui nėra, jos parodo savo veidą. All this is not forceful or anything. Ir visa tai nėra kaip ir reikalaujama iš jų. It is very much natural for a woman to feel shy. Tai yra labai natūraliai, kaip natūralu moterims jaustis droviom. When a woman is completely seated on her feminine nature, ir kai moteris visiškai yra savo moteriškoje prigimtyje, these things come very much naturally. Ir visa tai išriškėja, visa tai gaunasi labai natūraliai. But because nowadays we are hit by the waves of feminism, bet šiais laikais vyruoja feminizmas. It has filled women with high ego. Ir jis užpildo moterį labai aukštų ego. It's very hard for women nowadays to surrender to a man. Ir labai sunku yra šiais laikais moteriai priimti prieglobstį, atsiduoti vyrui. And because of that ego, the marriages are falling. Ir būtent dėl to ego šeimos griūva. Most men want to protect, provide and take care of their wives. Daugelis vyrų nori rūpintis, globoti ir išlaikyti savo žmoną. Take care of their wives, just that. Yeah. But they cannot, because the wives show that ego that no, I'm capable of, protecting myself and everything. Bet jie negali to padaryti, nes moteris parodo savo ego, ne, aš pati tai galiu padaryti. In the way the modern feminist women say, I'm strong, independent woman. Šiais laikais moderni moteris, feministė sako, aš nepriklausoma ir stipri moteris. But it's only till the point
where there is no war, no famines, no problems in life. Bet viskas yra iki to momento, kai nėra jokio karo, nėra jokių nelaimių, ko nėra jokių sunkumų. As soon as there is some problem, huge problem in life, ir tik tais, kai gyvenime atsiranda labai rimtos problemos, sunkumai, as soon as there is some big problems in society, kai tik tais atsiranda visuomenėje su didelės problemos, men and women inevitably, automatically turn to their roles. Kai atsiranda tokie sunkumai, vyro ir moteris iš karto atsigręžia į savo ištakas. Instantly, women try to find the strongest man around them. Moteris iš karto mėgina surasti patį stipriausią vyrą aplink save. And automatically goes to their shelter. Ir automatiškai priima jo prieglobstį. Then they do everything that he wants. Ir tada jinai daro viską, ko tik jisai nori. So this is very much natural. There is nothing unnatural or forceful about this. Ir tai gaunasi viskas natūraliai, nieko nereikia dėti pastangų. But because our lives have become so comfortable, bet kadangi mūsų gyvenimai tapo tokie komfortiški, now we are pumping up our ego. Mes pumpuojame, keliame savo ego. But we have to learn that this ego will destroy not only our material life but also spiritual life. Bet mes turime suprasti, kad šitas ego jisai ne tik atsigriaus mūsų materialų, bet taip pat ir dvasinį gyvenimą. If a wife cannot surrender to husband, how can she surrender to Krishna? Jeigu moteris negali atsiduoti savo vyrui, kaip jinai atsiduos Krishnai? If a disciple cannot surrender to Guru, how can he surrender to Krishna? Jeigu mokinys jis negali atsiduoti savo guru, kaip jis atsiduos Krishnai? So surrenderance has been taught in a Vedic society on every stage of life. Taigi atsidavimas vedinėje kultūroje atsidavimas yra mokomas kiekvienoje gyvenimo pakopoje. So that it becomes very easy to surrender when you reach the spiritual planets. Todėl tu esi išmokomas atsidavimo ir kai tu pasieki dvasinės planetos, atsidavimas tampa tau natūralus. So if you know the greatest of the woman in the whole universe, Mother Lakshmi. Tai jeigu mes žinome pati didžiausia, nuolankiausia moteris visose planetose yra motina Lakshmi. Even she day and night is giving the massage to her husband, Lord Vishnu. Jinai dieną naktį masažuoja savo vyro Vishnu pėdas. And if you know when the marriages happen, ir kaip jeigu žinote, kada vyko santuoka, if you listen closely to the mantras that are being pronounced by Brahmana, jeigu klausysime mantrų, kurias išsako Brahmanas, in that they are clearly saying that from today you will take the responsibility of a Vishnu and you will take the responsibility of a Lakshmi. Jeigu mes klausysime įdėmiai mantras, ten bus pasakyta, kad tu priimsi Lakshmi atsakomybės, o tu priimsi Vishnu atsakomybės pareigas. And that is how you will now on perform your duties. Ir taip tu atliksi savo pareigas. So if the most divine, the topmost woman of the whole universe can serve their husband, what's the problem with little woman of our world? We have such an ego that we cannot serve our husband. If the topmost woman in the whole universe, jeigu top woman, topmost, yeah, top, like highest. Jeigu mūsų visatoje tos aukščiausios pačios kiečiausios moteris, then we should learn from that topmost woman that here also we serve our husbands. Jeigu aukščiausia moteris mūsų visatoje, tai Lakshmi atlieka taip savo pareigas, tai ir mes turėtume iš jos pasimokyti, kaip reikia. Chaitanya Mahaprabhu once was asked by one of the Goswamis.
kad Chaitanya Mahaprabhu kartą buvo paklaustas vieno iš Gosvamio. I roughly remember the pastime, okay? I don't remember completely, so there can be a little bit up and downs. Aš netiksliai pamenu šitą žaidimą, šitą laidą, todėl gali būti biški netikslumų. That Goswami said that one woman has come. He wants to join our movement. Ir Gosvamis sako viešpačiui, kad viena moteris atėjo ir jinai nori prisijungti prie mūsų judėjimo. And she has left the husband at home and come to the movement. Jinai paliko savo vyrą namie ir atėjo prisijungti prie mūsų judėjimo. There Mahaprabhu himself says, Ir Mahaprabhu pats pasakė, that my dear Goswami, mano brangus Gosvami, you do not understand the rules of Shastras. tu nesupranti šastrų taisyklių. The first duty of a wife is to serve husband. Pirma pareiga žmonos yra tarnauti savo vyrui. Then everything else comes. Ir tik tada visa kita. Even in the Brahma Vaivarta Purana, Negi Brahma Vaivarta Puranoje, Lord Shiva and Lord Krishna, viešpats Šiva ir viešpats Lord Shiva Lord Krishna ir viešpats Šiva ir viešpats Krishna is talking to a wife jie kalba su žmona and is advising her both together jie kartu šnekasi ir jai rekomenduoja that if you serve your husband properly, taking him as even greater than us, jeigu tarnausi savo vyrui geriau negu mums, you will straight come to Goloka. tu ateisi tiesiai į Goloką. And for the crores of kalpas, crores, let's say, millions and millions and millions of kalpa is a just like we have centuries, 1,000 times centuries is one kalpa. Taigi čia amžiai labai didelis laiko tarpas laiko matas. Simply understand that for unlimited years they will be in Goloka just because she properly served the husband. Esmė yra ta, kad bus neribot, amžinai bus Golokoje vien tam, kad tarnavo savo vyrui. Yeah. There is one more story comes, not story, it's a pastime of one of the very renowned Vaishnava in our lineage. Yra tokia istorija, gyvenimas labai atsidavusio Vaishnavo iš mūsų linijos. I do not remember the name of the husband, but the wife's name was Bhamati. Aš nepamenu vyro vardo, bet žmonos vardas buvo Bhamati. Yeah. And it's not just me. Most people may not remember the husband name, but they know the wife's name, which is Bhamati. Ir ne tik aš, bet daugelis gali nežinoti vyro vardo, bet Bhamati moters žmonos vardą žino. Now, do you want to know why they remembered her but not the husband that much? Ir ar jūs norite sužinoti, kodėl visi prisimena moterį, bet ne vyrą? Her husband was a very big scholar. Jos vyras buvo didis išminčius. And he was a very good devotee. Ir jisai buvo labai geras atsidavęs. And they were married at the age of 11. Jie susituokė, kai jiems buvo 11 metų. And in India, we have this culture that we don't get married by our choice. Ir Indija yra tokia kultūra, kad mes ne patys renkamės su kuo susituokti. We get married to anyone our parents says. Mes susituokėme su tuo, kuo mūsų tėvai nurodo susituokti. So they were married to each other by their parents' orders. Ir jie susituokė jų tėvų nurodymu. And because he was very much, both were very much surrendered to their parents, they married each other. Ir dėl to, kad jie be galo buvo atsidavę savo tėvam, jie susituokė. And then they came home. Ir jie grįžo namo. And because he was a very big scholar and a devotee, Dėl to, kad jisai buvo didelis išminčius ir atsidavęs, his days and nights would go in writing the Shastras. Jisai dieną naktį rašydavo šastras. He was alone writing the Shastras in one hut. One hut, which is like... Okay, yes. Yeah. Ir jisai vienas pats rašė visas tas šastras pašiūrėje tokioje.
namuke. And the wife would never disturb him. O žmona niekada jo netrukdydavo. She understood that what my husband is doing, I need to support in that, not become distraction. Ir jinai suprato, ką daro jos vyras, ir jinai suprato, kad jai reikia jį palaikyti, o netrukdyti. So what she would do Taigi ką jinai darė? is that every evening as the sun would set, she would put one lamp, a little door open, put the lamp and then go. Taigi kiekvieną vakarą, kai tik tai saulė nusileisdavo, jinai pradarydavo duris ir padėdavo lempą. As the time of prasadam happens, little open, put the prasadam and then go. Kai tik tais ateidavo laikas prasadai, šiek tiek pradarydavo duris, pastumdavo prasadą ir ją uždarydavo. As the morning happens, she would put the hot water and then go. Kai tik tais ateidavo rytas, ji pastumdavo šiltą vandenį ir išeidavo. Such she did for 12 years. Ir taip jinai darė 12 metų. On a perfect time. Idealiu laiku viskas. And after 12 years, Ir po 12 metų, once it happened that she became like 5 seconds late to put that lamp. ir vieną kartą po 12 metų, jinai 5 sekundėm per vėlai padėjo lempą. And as soon as the dark happened, Ir kai tik tais atėjo tamsa, and the husband noticed that it's dark, ir vyras pastebėjo, kad yra tamsu, and as he was looking that, okay, where can I bring the light now? ir jis pradėjo žvalgytis, iš kur aš galiu paimti šviesą. And suddenly he saw that one hand came from that door and put the lamp and he was going back. Ir pamatė, kad išlindo ranka pro duris, padėjo lempą ir lindo atgal tą ranką. He instantly grabbed that hand Jisai čiupo tą ranką and bring that person in. ir įtempė į vidų. Who are you? Ir sako, kas tu? What are you doing here? Ką tu čia darai? Do I know you? Aš tave žinau. And she is like, sorry, I was late today, but this will never happen again. Sako, atsiprašau, šį kartą pavėlau, bet daugiau tai nepasikartos. He's like, yeah, that is fine, but who are you? Sako, viskas gerai, bet kas tu? He's like, I'm your wife, Ir sako, aš tavo žmona, Bhamati. Bhamati. So, I'm sorry, but this will never happen again. Sako, atsiprašau, tai daugiau nepasikartos. And he was like, am I married? Ir jisai sako, ar aš tikėjęs, vedęs? Yes, we married like 12 years back. Sako, taip, mes susitokėme 12 metų atgal. Okay, how do I not know you? Sako, kaip aš tavęs nežinau? They're like, I never showed you to myself. Sako, aš niekada tau nepasirodžiau. So, this is how surrendered the wives used to be. Tai kaip atrodė atsidavusios vyrų žmonos. So once, what happened? Taigi vieną kartą taip nutiko. The husband went for bathing in Yamuna or maybe Ganga, I don't remember. Taigi vieną kartą vyras ėjo į Jamuną ir į Gangą maudytis. Yeah, for the Sandhya time. For Sandhya is when you do this Gayatri. Yeah. Tai kylant saulė, kai reikia kartuoti Gayatri mantrą. The original Gayatri is a very long process. Taigi tikroji, pirmoji Gayatri mantra tai yra labai ilgas procesas. Yeah, Prabhupada is very merciful that he has shortened it to just the chanting. Ir Šila Prabhupada vėl yra be galo mums maloningas, jis sutrumpina tik tais iki mantros kartojimo. But the actual rules are very high. Bet tikrosios taisyklės yra be galo aukštos. So once he was going to this Yamuna or Ganga for bathing and doing his Gayatri Sandhya. Vieną kartą, vieną rytą ėjo ar į Jamuną, ar į Gangą maudytis ir kartuoti savo Gayatri mantros. There he left that his writings. Ir jisai paliko savo raštus. He was struggling to write one shloka since last many days. Ir jam niekaip nepavyko parašyti vienos šlokos, jisai kelias dienas vis susikirsdavo ant jo. But he could not finish. Ir niekaip jis negalėjo baigti. He could not somehow make sense that how do I finish this last shloka. Ir jam niekaip neužteko intelekto supratimo, kaip reikia pabaigti šią paskutinę šloką.
And here his wife Bhamati was also worried that my husband is worried. What do I do that I can help him? Ir jo žmona Bhavati, And Bhamati, yes. jinai vis pergyveno taip pat, kaip aš galiu padėti savo vyrui. And suddenly her husband came very joyous, very happy and enthusiastic, came like, Bhamati, I have finished it. Ir staiga atėjo vyras visas labai entuziastingas, laimingas ir pasako, Bhamati, aš baigiau. I now know what to write. Aš žinau, ką dabar parašyti. He came straight forward and wrote that last shloka. Jisai grįžo ir užrašė paskutinę šloką. And she read it like it was very beautifully written. Ir jinai perskaitė ir tai buvo labai gražiai parašyta. The whole poem was very nice, but the ending was even superior. Visos tie raštai buvo be galo gražus, o pabaiga buvo nepriekaištinga. And then he said that, okay, I'll come back. Ir jisai pasako, gerai, sako, aš grįšiu toj. I'm very happy. Aš labai laimingas. And he gave her a hug and then I'll go now. Jisai ją apkabino ir sako, aš dabar eisiu. She touched the feet of the husband and then she's... Jinai palietė vyro pėdas. Nusilenkė. And yeah, so by the way, a small disclaimer in between. In India, it's not very common that even husband and wife, here even the kissing is very normal, but there it's not even very normal that you see them hugging each other also. Sako, dar vienas toks dalykas, sako, Indijai labai neįprastas, sako, čia dažnai poros bučiuojasi, sako, pas mus negi labai retai kada apsikabina. The closest of the mingling happens is like she touches the feet of the husband. Pats artimiausias ryšys būna tada, kada žmona paliečia savo vyro pėdas. Women never really in India ever initiate that, okay, oh, come and hug me or kiss me or something like that. Moteris Indijoje niekada neprašo, kad ją apkabintum arba pati inicijuoja šitą procesą. Very shy. Jos yra labai kuklios, labai... But husband, they do. Bet vyrai jie apkabina. And when they do, they the women, the wives, they feel very happy. Ir kai vyrai apkabina savo žmonas, moteris labai jaučiasi laimingos. So just like that, Bhamati, she touched the feet and she said that, okay. Taigi žmona palietė vyro pėdas ir sako gerai. Because she got a hug today. Nes ją apkabino šiandieną. Which doesn't happen that usually. Kas nenutinka labai dažnai. And then after 5 minutes, he came back again. Ir po 5 minučių jisai vėl grįžo. And Bhamati said, oh, Swami, you came back? Ir žmona sako, Swami, sako, jūs grįžote. And he was in a gamcha, whole wet and everything. Jisai buvo gamčiai, apsivyniojęs gamčią, buvo tik nusimaldęs, buvo visą šlapią. He would see and she would see and like, you, Prabhu, did you do again Gayatri? Ir jinai paklausė, ar jūs vėl atlikote Gayatri ritualą. Like, no, I just do once. You do only once. In the one Sandhya is one Gayatri. Sako, ne, sako, mes per dieną tik vieną kartą darom Gayatri. Why? What happened? Ir sako, kas nutiko? Like, you just came from Gayatri, writing Gayatri, completing Gayatri, then you wrote this shloka, finished your poem, and then you went back. Sako, taigi ką tik buvai grįžęs iš savo Gayatri, parašei šloką ir vėl išėjai. And he's like, no, I haven't come. Ne, sako, tai buvau ne aš. I just finished my Gayatri and I have just come now. Aš tik dabar baigiau savo Gayatri ir tik dabar grįžau. And he asked me, what happened exactly? Let me know. Ir sako, kas nutiko, papasakok man. She said that I saw that you came. Ir jinai sako, aš mačiau, kad tu grįžai. And you were very happy. Ir tu buvai be galo laimingas. You came and wrote the shloka, finally finished it. Ir tu pabaigėjai savo šloką, savo raštus. And then she was shy. She couldn't say that you hugged me. Ir jinai buvo tokia dorovinga, kad jinai negalėjo pasakyti, kad apkabinai manęs. When I touched your feet and then you went back. Ir tada paliečiau tavo kojas, pėdas ir tada tu išėjai. He's like, show me, where is the shloka? Ir sako, parodyk tą šloką. He went in and checked that there was written a shloka.
Ir jisai nuėjo, pažiūrėjo, ten buvo parašyta šloka. And as soon as he read that, Ir kai tik tais jisai ją perskaitė, he knew this is Krishna who came. jisai žinojo, kad tai Krišna, kuris buvo atėjęs. Krishna himself came to finish the poem about himself. Ir Krišna pats atėjo pabaigti poemą apie jį patį. And then the husband actually hugged Bhamati Ir tada vyras iš tikrųjų apkabino savo žmoną. and said and told this to her. Ir pasakė, You are 10,000 times more fortunate than me. tu 10 000 kartų esi labiau laimingesnė, sėkmingesnė negu aš. He never gave me the darshan, he gave you the darshan. Krišna niekada nedavė man daršaną, jis davė daršaną tau. You could touch his feet Tu galėjai paliesti jo pėdas and you could even hug him. He hugged you. ir netgi jis tave apkabino. So now let me touch your feet. Dabar leis man paliesti tavo pėdas, But she wouldn't let. bet jinai neleido. It's a shame for a woman if the husband serves or touches the feet or anything like this. Tai yra kaip ir gėda moteriai, jeigu vyras paliečia jos pėdas arba tarnauja. No sati wife would ever let her husband serve her. Jokia žmona, vedinė žmona neleis paliesti jos pėdų. If you don't know what is sati, I'll tell you. Tai tuoj papasakos, kas yra sati. Just like a man who is a brahmachari is told to be like the highest quality man. Ir kaip vyras brahmacharis, jis yra aukščiausio lygio brahmacharis. A woman who is sati is called the highest quality woman. Ir sati moteris yra aukščiausios kvalifikacijos moteris. There is not really a actual translation word in English, but nearest that can come is chaste. Chaste woman, they say. Chaste. Okay, I think... Tai nėra tokio vertimo ir artimiausias žodis yra tos, kurio žinome. I think there is no word in Lithuanian. Labai atsidavusi, man atrodo, šiais. Gali būti. Tokia jau, kaip sakyti, labai aukštas lygis. There is no such word. Pure. Let's say pure woman. Sakykime, tyra. Yeah, so a sati woman is the topmost level of woman. Sati moteris tai yra aukščiausio lygio, tai tyra moteris. Shastras even say that if a woman remembers such a sati woman, just by remembering the names of such women, all the sins of a person are eradicated. Ir Shastras sako, kad vien prisiminus tokias moteris, tos sati tyras moteris, vien prisiminus jų vardus, visos mūsų nuodėmės yra nuplaunamos. 5 of the topmost are known to be Draupadi, Tai 5 tyriausios tos moteris yra Draupadi, Kunti Maharani, Kunti Maharanė, Tara. You don't know her. Tara. Tara is she is a character from Ramayana. She is the wife of the Vali, the monkey king. He was Hanumanji was the soldier in his army, and his wife was Tara, and Lord Ram killed her husband. It's a long story. I'll tell. Ram Navami is coming. Probably we'll talk about that. Taigi Tara yra iš Ramajanos, jinai yra... Pakalbėsim, sakė, tai per Ramajaną. Yeah. So, Iš karalių tų valdovų žmonių. Draupadi, Kunti, Tara, then Mandodari and Ahalya. Two are Mandodari and Ahalya. More. Mandodari and Ahalya. Ahilya. Ahalya and Mandodari both are from Ramayana. Mandodari is the wife of Ravana. Mandodari yra Ravano žmona. Yeah, it's like a whole different topic to talk about. Tai visiškai skirtingas tema, apie kurią šnekėti, tai demono žmona. Lord Ram himself gave this boon to Mandodari. Sorry, what? Lord Ram himself gave this boon to Mandodari. Boon? Boon.
I give you the boon that you will live. Okay. Tai pats viešpats Rama davė palaiminimą mandotoriai. That whichever woman will ever remember you, just remembering your name will eradicate all their sins. Ta moteris, kuri prisimins ir ištars tavo vardą, bus nuplautas visos jos nuodėmės. Why Lord Ram himself would give such a boon to the wife of a demon? Kodėl viešpats Rama davė tokį palaimą demono žmonai? And not even an ordinary demon, the demon who abducted his wife. Ir ne bet kokiam demonui, o demonam, kuris pagrobė jo žmoną. Because she was following her wife dharma, the patni dharma it is called in Sanskrit, but the duties of wife perfectly. Nes jinai vykdė savo žmonos pareigas tobulai. Although he was the most sinful person in the whole universe that could ever happen. Nepaisant to, kad jos vyras buvo pati nuodėmingiausia asmenybė visoje visatoje. She would still worship and obey him perfectly. Jinai vis tiek jį šlovino ir jam pakluso idealiai, tobulai. Although she would often advise him the good thing, she would try to bring him back on dharma. Ir jinai visą laiką mėgino jį grąžinti į dorovės ir religijos kelią ir visą laiką rekomendavo jam elgtis dorybingai. And he would never come. Bet jisai jos niekada neklausė. But still she would never leave him. Bet jinai vis tiek niekada jo nepaliko. And what happens in nowadays? Kas dabar vyksta? Even a little mistake, something happens. Even little disagreement happens. Jeigu bent mažytis nesutarimas, mažytė klaida įvyksta. What happens? I want the divorce. Mes norime skirtis. I don't want to live with you. Aš nebenoriu su tavim gyventi. I want divorce sign here. Kur čia pasirašyti? So, this is how the modern relationships are. Tai šių laikų santykiai va tokie yra. And we need to learn from these our Vedic pastimes that how to live a proper life. Ir mes turime pasimokyti šitų vedinių istorijų, kaip mes turime gyventi. Women have such a power, you have zero idea. Moteris turi tokią begalinę jėgą, jūs net neįsivaizduojate. To me, women are the most luckiest in the whole world. Mano suvokimu, moteris yra pačios laimingiausios. Because in Shastras it is said that Nes šastrose yra pasakyta, we men have to do all kinds of tapa, all kinds of sacrifices, all kinds of yagyas and everything in the world. Nes šastrose yra pasakyta, kad vyrai turi daryti tiek daug askesių, visokių studijų, begalinės yagijas, aukas. And even after doing all that, woman gets all the results just by serving the husband. Ir netgi kai viską tu tai darai, moteris gauna tą patį rezultatą vien tik tarnaudamas. It is that simple for a woman. Taip viskas yra paprasta moteriai. In fact, sometimes even more than that. Ir netgi tam tikrais atvejais jos gauna daugiau. Like we saw in the Bhamati story. Kaip mes matėm Bhamati istorijoje. Whole life that husband did everything to serve Krishna, wrote Shastras, wrote poems, worshipped and yagyas, everything. But who got the darshan? Wife. Ir jos vyras darė viską apie savo gyvenimą. Darė jagyas, darė aukojimus, maudėsi Gangoje ar Jamūnoje jagyas. Kiekvieną dieną naktį rašė Shastras. Ir kas pamatė, kas gavo darshaną Krishnos, gavo jo žmona. In fact, there are even stories, I'll not go into more details, but there are even stories in which wife's chastity gives the husband so much of strength that not even the demigods can kill him. Yra tiek begalinių istorijų, kai moters žmonos dorybė duoda tokią begalinę jėgą, galią vyrui, kad netgi pusdieviai negali jam nieko padaryti. If the wife is chaste, nobody can even touch the husband. Jeigu žmona yra dorybinga ir tyra, niekas negali net paliesti vyro. Even Lord Ganesha could not kill one demon because the wife was very chaste. Ir negi viešpas tas pusdievis Ganešas negalėjo nužudyti vieną demoną, nes jo žmona buvo be galo dorybinga. The same is one more pastime with Lord Vishnu and Lord Shiva also, in which Vrinda Devi, this is
another Vrinda Devi. Nearly same, but yeah, the past life of Vrinda Devi when she was the normal person here. Because of the chastity of Vrinda Devi, even Lord Vishnu or Lord Shiva could not kill the demon. Ir yra istorija apie Vrindą Devį, kai negi viešpas Šiva ir Višnu negalėjo nužudyti jos vyro demoną, nes jinai buvo tyra. Then Lord Vishnu had to break the chastity of Vrinda Devi, and then Lord Shiva was able to kill him. Tada viešpas Višnu turėjo sunaikinti tą jo žmonos Vrindos Devį tyrumą, ją turėjo apgauti ir tik tada galėjo nužudyti tą demoną. And then Vrinda Devi gave the curse to Lord Vishnu. Ir tada Vrinda Devi prakeikė viešpatį Višnu. You become the stone in this river. Tu tapsi akmuo šitoje upėje. And like whole yuga, whole kalpa, you will stay as a stone in this river. Ir visą jugą tu būsi kaip akmuo šitoje upėje. And Lord Vishnu happily accepted. Ir viešpas Višnu laimingas priėmė šitą prakeiksmą. And that stones we are worshipping nowadays as a shaligrams. Ir tai yra tie akmenės, kuriuos mes garbiname, tai yra šilogramas šilo, tai yra pats Višnu. Yeah, so this is the power of woman's chastity. Tai yra moters dorybės skaistumo jėga. If the family system becomes again like we had in Vedic times, ir jeigu šeimos sistema grįžtų į tą pačią, kaip buvo vediniais laikais, it will be extremely easy to preach and to practice Krishna consciousness. Būtų ekstremaliai lengva praktikuoti ir tobulėti Krishna sąmonėje. I know that nowadays, most young girls, they have this ego and they have this attitude about, no, my rules, my life, my rules and everything. Ja, šiais laikais moteris turi tos visas idėjas tokie, jeigu kad mano gyvenimas, mano taisyklės. And we see such women everywhere nowadays. Ir mes matome visur tokias moteris. But most women, when they come into such families where when the family is properly functioning, bet kai moteris ateina į šeimas, kur visa tai vyksta kaip pridera, they feel jealous and inspired. Jos jaučia pavydą ir yra įkvėptos. They feel jealous because they think that how can these people have such a good functioning happy family. Nes jaučia pavydą, nes galvoja, kaip tie žmonės gali turėti tokį paprastą ir laimingą gyvenimą. And inspired because this is working and woman is happy even after she is surrendered to the family. Ir įskvėpta, nes jinai mato, kad žmona yra laiminga, netgi atsidavusi savo vyrui. She is constantly serving. Jinai nuolatos tarnauja. Like a maiden. Kaip tarnaitė. No ego, no attitude, nothing. Nėra ego, nėra jokių blogų požiūrių. And still she is completely content, happy and satisfied. Ir jinai vis tiek yra laiminga, patenkinta. And she gets all the love from the whole family and the whole society. Ir jinai gauna meilę iš visos savo šeimos ir visos bendruomenės. And everybody respects her. Ir visi ją gerbia. So this is how the properly functioning family looks like. Tai kaip atrodo tobulai veikianti šeima. So we should try that as we are practicing Krishna consciousness. Taigi mes turime stengtis, kai mes praktikuojame Krishna sąmonę. We go back to the roots of our Vedic culture. Mes grįžtame prie savo vedinės kultūros ištakų. So that with the help of this Vedic culture that Krishna himself has designed, tai vedinė kultūra, kur pats Krishna ją sukūrė. We again can take help of that and go back to Krishna. Mes galime pasinaudoti tos kultūros ir grįžti namo pas Krishna. Now we'll have prasadam. Ir dabar prasadam laikas. Thank you so much, Srila Prabhupada ki. Grantaraj Bhagvatam ki. Jai. Prateeikkumar Prabhu ki. Jai.